gražus soras, tokia graži gamta ir iš vis. Bet malonu draugauti su kitai. Ačiū. Mes atvežėm saldaus. Čia kartu pusiau saldaus. O tenai bus pusiau rudas. Arbata. Ačiū pasakai. Po visko visi aišimi prūtą pasmau. Oi, o kur dabar Jadviga? Jadviga. Jadviga, gražuolė, kur tu pasidingai? A girdisi gerai? Taigi, Pasvalio bočių bendrijos ansamblis Rudenėlis, kurio vadovas Giedrius Gumbelevičius, dėkuoja ir džiaugiasi galėdamas dalyvauti šioje šventėje ir jonaviečiams linki kuo didžiausios sėkmės. Pasirodymą pradės moteris, kurios padainuos Prano Škimelio ir Julijos Mondvidaitės Samuilienės dainą Per vėlai. Meilė, tu esi aukščio giesmėje, miško ošime, jūros gelmėje, žmogaus šypsenai. Kol gyvybė žemėje bus, meilė, tu esi ir būsi. Thank you.
tarsi paukštė lengva, į aukštį svaiginantį tylą, ji nuplauna kaip jūros banga, tą niūrę, bauginančią tylą. Ansamblio vyrai atliks dainą apie jūrą, jos autoriai Škimelis ir Samuilienė. Šiaurės mėlynas mieste, apkabintas lėvens ir svalios, bėga gatvės senolių čia tiestos ir sugrįžta dainom atgalios. Rudenėlis atliks Broniaus Mūro dainą Tėvų namai.
Gerbėmėjai, dabar kviečiu vadovus ir pirmininkus visų ansamblių ir savo mūsų vadą ir Seimo narį Sabutį. Čia. Prašau dėmesio, kviečiame į sceną visų ansamblių, pirmininkus ir menų vadovus. Prašome. Leiskit padėti Telšių apdovanojimą gerbiamą organizatorių, gerbiamą Vytautą. Kviečiame Kėdainių pirmininką močių ir vadovę Gitaną. Kauno pirmininkės
Nėra, bet yra vadovas, tai už pirmą. Kauno miestą norim pagerbti, dalyvaukė tiek Lietuvaitė pirkininkė, Bergos, ketvirtininkė, o Ukmergė, Ukmergė vadovas čia ir veteranė, kur jūsų Valerija. Nu, atneš, Valerija. Kviečiame Utenos pirmininką ir vadovę. Prašom, įsieną. Tai prašom pasvalys į sceną vadovas ir pirmininkas. Mes nuoširdžiai dėkojame pirmininkui, kad mum tai pagerbė ir labai norim pasakyti, kad jis toliau taip vadovautų, būtų stiprios sveikatos ir norėtų dirbti. Ir persikeltų iš Telšių į Vilnių. Ačiū. Aš dar kartą noriu padėkoti ir pasakyti, labai atidžiai sekiau, čia šį kartą dalyvavo, žinokit, visos respublikos du kolektyvai chorai, tai Jonava ir Utena. Tai, kaip sakant, kiti kolektyvai konkursai nedalyvavo, juos pakviesime visą respubliką, chorus, spalio 14, kaimo kapelas ir šokius 15. Ačiū už jūsų geranoriškumą, ačiū už tą meninį lygį. Kiekvieną kartą jūs atrodot vis puikiau ir organizatoriai, ir kolektyvai. Nuoširdus, ačiū. Ačiū pirmininkui. Aš dabar noriu padėkoti. Aš noriu padėkoti mūsų pirmininkui, kad jūs atvažiavote, kad mus aplankėte, kad padovanojote tiek visokių dovanų. Ačiū labai jums, stiprybės ir sveikatos. Dabar bus bendra daina. Po bendros dainos sudainavimo į kavinę. Kviečiame visus bendrai dainai. Dabar paimkime Lietuvą visi ant rankų. Thank you.
Pasiūrėjau.